Ar suvokite, kad juodosios buhalterijos mus mokyti pradėjo jau mokykloje? Juk visi pamenate, kai mokytas sakydavo, du rašom vienas minty. Geras pastebėjimas. Facebook'e postas. Padovanosime mikrobangų krosnelę. Viduje ten viskas sukasi, tik kažkaip nelabai šildo. Bet šiaip tai gera. Komentaras Facebook'e apačioj. Nu, supratau, tai višta, tai nepasišildys, bet normaliai pasisups. Seneli, o tikrai tavo visi dantis iškritė? Taip, visi iki vieno iškritė. A, tai gerai, tai tada palaikyk pyragaitį, aš išbėgsiu lauką trumpam. Namų darbai yra reikalingi tik tam, kad supykdytų vaikus ir tėvus. Pasirašo Miglė 9 metai. Mečiau alkoholį ir cigaretės. Nu, vyro dar ne. Tiesiog pagalvau, žinot, nuo kažko juk turėčiau numirt. Pasirašo moteris. Toks vyrukas, nesako. Nu jo, yra toks posakis, sutinka pagal drabužius, išlydi palei protą. Bet man abiem atvejais blogai. Oi, dar vienas technologinis anekdotas. Moteris yra kaip Wi-Fi'us. Mato visus, bet jungiasi prie pačio stipriausio. O vyrai yra kaip Bluetooth. Kol arti, ryšys geras. Kai toli, iškart pradeda ieškoti kitų prietaisų. Nu, neįtikėtina. Šiandien pas tave kažkai gyvenimo išmintis. Nu, kažkaip viskas mano surašyta. Irgi, jeigu apie Wi-Fi'ų, tai ir mano apie Wi-Fi'ų. Gerai. Koks čia... Wi-Fi'aus pasvardas. Sakykit, koks Wi-Fi'aus pasvardas? Jūs reanimacijoje. Čia didžiosiam, o mažosiam. Jūs reanimacijoje. Bet tikrai šiuolaikinis žmogus, bet kuriuo atveju. Visada ieškos Wi-Fi'aus, ja. Netgi plaukdamas laivu. Netgi anapilin važiuodamas. Grįžti vyras paryčiais, nu, toks žinoto, pašventės viską, nueina mėgamai, pasima kėdę, blimt, pasistato kėdę prieš į slovą. Žmona gulė atsibūna, palauksiu, kas čia dabar vyksiu, ką tu čia darai, sakau, dar išpratė. Na, noriu sėdėti pirmoje eilėje, kai cirkas prasidės. Gerai, jeigu tu gali pratesk, nes mano jau tokie visai savaitgaliniai. Pabaiga truputį, ai, šitas gal senas, taip, gauna vyros SMS ir sako, ir skaito, klausimas, ar vėl rašo švesti naujus metus su tėvais, kaip koks nevykėlis. Paimu žinutę ir atrašo, mama, baigti įčiotis.